Čia yra saugiklis. Tai yra paprasčiausia, kaip yra jų. Yra tai, kada spina atsitraukia, jinai neduoda atsitraukti. Jeigu yra, tada yra dar. Ir vėl tas pats yra automatinis ir vienetinis, kaip sakant. Nu, dar dėtų jau prisijungti, šovinė įsidėtų dar paskutinį. O jūs iš kokio mes, iš karabinių šovinių? Mes patas kokio mes šovinių. Aš visai atotraukos. Pasvojo, mes kėdame. Tai iš visos Lietuvos ir iš viso pasaulio sugužėjo į jubiliejinį 20-oji Palangos rytą! Kas nesupratot, tai sakiau laba diena. Ir dar kas nesupratot, sakė, kad sveikina jūsų 20-oji žveškų festivalių Palangos rytą. Na ką, bičiuliai, dabar jau tikrai stinta 20-oji jubiliejinė prasideda ir mes nieko nelaukdami norėtumėm į sceną pakviesti Palangos miesto merą Šarūną Vaitkų.
O kartu su juo į sceną kviečiame pakilti ir labai garbingos delegacijos atstovus. Tai Bučos miesto merą Anatolijų Fedoruk ir dar vieno miesto partnerio, tai yra Lenkijos miestas, iš Uskos miesto delegacijos atstovą Radoslav Šreder. Kviečiame visus šios garbingus svečius į sceną pasveikinti visų čia susirinkusių su jubilėjine 20-ąją Palangos stintą. Labą dieną, gerbiama Palangos bendruomenė, labą dieną į šį mielą kurortą susirinkę svečiai, labą dieną gerbiamas Bučos merė Anatolijau, gerbiami mūsų partneriai iš Uskos miesto Lenkijos. Na, iš tikrųjų, širdis džiaugiasi, kad tokia maža žuvelė jau 20 metų vilioja 100 tūkstančių į Palangą atvykti žiemos sezono metu. Tai rodo, kad žmonės myli šią žuvelę, renkasi, myli Palangą ir tikrai nuširdžiai dėkoju organizatoriam, Nerijui ir visai komandai už 20 metų šito festivalio organizavimą, pritraukimą į miestą daug svečių. Aš reikiu visiems gražios nuotaikos, gražios šventės. Pabendraukim, pabūkim, mes jūs mylim, apkabinam. Ir iš tiesų noriu pristatyti gerbiamą Bučos merą, kuris į Palangą atvyko parai iš komandiruotės, padėkoti Lietuvai, padėkoti Palangai už pagalbą, už paramą. Tas, kas vyksta šiandien Ukrainoje, yra nesuvokiami dalykai. Ačiū, Anatolijau, kad jūs šiandien esat su mumis, nors ir trumpai, bet aš tikiu, kad iki pergalės mes būsim kartu su jumis. Ačiū visiems, gražios šventės. Шановні пані та панове, маю за честь бути тут з вами в прекрасному місці Паланга в такий історичний момент, день, не лише для України, а для всього цивілізованого світу. Sveiki visi, meras labai laimingas, kad šiandien yra čia, tokiame nuostabiame mieste ir šią istorinę akimirką. Я тут, щоб від імені Бучанської міської територіальної громади, від міста Буча, від дозволю собі від всього українського народу подякувати за ту підтримку, за ту солідарність, яку ми маємо протягом 8 років війни, розв'язаною Російською Федерацією по відношенню до українського народу і до всього цивілізованого світу. Мера середу подякувати на Бучас міста, на висос Україна Стотос, už jūsų pagalbą, už solidarumą per šitos 8 metus karo, kai Rusija užpuolė Ukrainą. Litovskij narod в недалекому історичному минулому першим заявив про бажання мати суверенітет і цілісність і вихід із радянської імперії.
nuostabus duetas iš Ukrainos, Ivanas ir Olegas Podolski. Nuo pat ankstyvo ryto, nuo 8 valandos, į tradicinės stintų meškeriojimo varžybas. Ir nors buvo labai vėjuota ir dabar dar lietus ryte pylė, bet džiaugiasi širdis, jog šiandien susirinko netgi 21 komanda, ne tik palangiškių, bet ir iš įvairių Lietuvos miestų. Žmonės atvažiavo iš Šiaulių, Panevėžio, Kauno ir daugiau nei 40 žvejų vyrų, moterų ir vaikų šiandien dalyvavo stintų meškeriojimo varžybose. O ar žinot, kokie rezultatai? Visi draugiškai nieko nepagavom, sako vienas žvejys. Galit patikėt, stintos kažkur atsitraukė nuo Palangos per stintų šventę, bet matyt jos supranta, kas laukia jų, jeigu ateis arčiau kranto, nes Palangoje per stintų šventę yra suvalgoma nei daug, nei mažai. Apie 10 tonų stintų, ar galit pagalvot? Taigi, vyrai šalo lydėsi ant Palangos tilto, deja, kaip supratot, žuvies nepagavo, stintų taip pat nei vienos nepagavo, bet, na, negalim sužinot, kas yra pirmasis, kas yra antrasis ar kas yra trečiasis, bet už tai tradicijas reikia išlaikyti ir mes tradiciškai apdovanojam patį jauniausią žvėją, kuris nepabūksta ankstyvo ryto, keliasi ir eina žvejoti ir tradiciškai apdovanojam patį vyriausią žvėją. Tai šiais metais pats jauniausias žvejys, kuris nuo ankstyvo ryto su tėčiu atėjęs bandė pagauti ir prisijaukinti stintą, yra palangiškis Artūras Stratkauskas, 12 metų. Artūrai, keliauk čia į sceną, nes mes turim taurę jauniausiam stintų meškeriojimo dalyviui, Palangos mero taurė. Laimai šiam jaunam žmogui, sveikas gyvas. Labą dieną. Klausyk, ar dažnai keliauji stintų gaudyti? Nu, jau trečius metus. Trečius metus. O čia pirmi metai, kai nieko nepagavai? Pirmi. Nu, žiūrėkit, tikras žvejys. O kokią didžiausią stintą esi buvęs pagavęs? Gali parodyti? Nu, tokią. Čia skumbrė. Ne? Stinta buvo. Nu, tikra žvejys, sakiau jau, nuo pat mažens. Taigi, plojimai jauniausiam žvejui. Ačiū tau, sėkmės, nuotraukos prisiminimui. Beveik čempionų, galima tapti ir nieko nepagavus. Labai gerai. Na ir žinau, jog vyriausias žvejys yra palangiškis. Ir žinot, tokia įdomi situacija. Jis stintų meškeriojimo varžybose dalyvauja kiekvienais metais, praktiškai kiek metų jos vyksta. Šiemet 20 jubiliejinės. Ir pastaruosius gal kokius 5 metus jis yra visada nugalėtojas. Nes jis kiekvienais metais vis vyriausias ir vyriausias. Taigi, vyriausias žvejys yra palangiškis Jonas Rimkevičius. Ar yra ponas Jonas? Nes buvom... O, pareina ponas Jonas. Paplojam. Žmogus. Aš, Jonai, jeigu jūs pas mane, ar aš pas jūs. Kaip čia dalinsimės? Nukeliaukit į sceną, kad visi kuo geriau matytų. Vyriausias šių metų stintų meškeriojimo dalyvis, ponas Jonas iš Palangos. Tuoj mes išsiaiškinsim, kiek Jonui metų. Žinot, sako, damų ten negražu klaus, kiek metų. Nu, plojimai Jonui, vyriausiam žvejui. Sveiki gyvi, atsipūtėt, sušilot jau namuose, Jonai? Nu, ten vis jau su pašilu. Tai, žiūrėkit, įmeti baisu buvo. Jūra tai tokia, kaip reta. Nu, jūra kaip reta. Šiandien buvo tikrai jūra graži. Tai Jonai, jūsų taurė, dabar visom moterim knieti išsiaiškinti, kiek Jonui metų. Nu, moterų, sako, negalima klausti, o Joną galima klausti. Tai Jonai, kiek jų metų, kad tapot vyriausių žvejų? O, kaip jums dviem? Kaip man dviem? Žinokit, dar daugiau. Man tik 40 kaštonų žalių, o Jonas sakė, jau šventė 85 gimtadienį.
žmogus, kuris kiekvieną mielą žiemą keliauja ant Palangos tilto gaudyti stintų ir galit ten sutikti Joną. Tai Jonai, sveikatos jum, gerų laimikių ir lauksim kitais metais stintų šventėj. Ačiū jum! Ačiū Jonai! Senta, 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 senta